Audrius Bačiulis, labas. Audrius Ramanauskas, sveiki visi. Ačiū, kad remet. Šiandien Ukrainos daug bus, kiek supratau. Net, tai jok, apie ką mes daugiau šnekam? Tai kažkokie pokyčiai fronte geresni likti. Aš sakyčiau taip, kad ne tai, kad patys pokyčiai fronte, nes fronte tai vakarų fronte nieko naujo. Tai reikia sakyti, kad čia jau rytų arba pietų fronte, ten šitas badimas, jis supranti, dėl pusantro ar 200 metrų ir Ir ten to proveržio kažkaip nesimato, žinai, nors tarsi... Kaip tik optimizmu yra, kad jau to į antrą paims liniją. Tie, kur optimistiškai kalba, jie turėjo minį, kad pirmą liniją buvo sutelkta daugiausia karusai turi. Kas visai galėjo būti tiesa, žinant juos? Matai, kaip yra, bet yra ir kitas dalykas, kad varkoj, nu, tu pramuši plyšį. Ką turnau? Į tą plyšį greikiai įvesti kažką, tai kas gali išvystyti proveržį. Ja, bet jeigu tu pramuši plyšį, tikėtina, kad pas rusus gali sugriūti tiesiog. Taip, tai čia, žinai, tas stebuklas, kurio mes visi laukiam jau birželis, liepa, rugpjūtis, rugsėjo vidurys. Nėra taip daug, nu, ok. Turėkim galvoj, kad realiai polimui yra likę apie mėnesį. O tiesa, kaip tu dėl to likę, karas prasidėjo dar žiemai būnant, negi šiais laikais visai taip ir nurimsko karinės operacijos. Tiesiog mes nelabai įsivaizduojam pas save būdami, koks yra gruntas Ukrainoje. Mm. Ten yra grasusis legendinis Ukrainos juodžemis. Mm. Jis ir taip yra minkštas. Mm. Bet ten, kur stepės, ar ten juodžemis? Taip, tai ten yra pagrindinis arimai visi. Mm. Ten, kodėl ten jie kariauja dabar tose tokio miškų juostose? Taip. Miškų juostos buvo pasodintos šia po karo, Stalino įsakymu. Lėsa pasatka, ne? Jo. O jos buvo pasodintos tam, kad apsaugoti ten arimus nuo vėjo sukūrių, kad nekisiktuol ten siausdavo šitos žemės audros. Mhm. Kai jos pasodino, jie ten kvadratinių būdų tokie, žinai. Jie tiesiog jos gesina vėją ir ten galima normaliai vystyti būtent grūdinę ir žemdirbystę. Ok, bet aš girdėjau ne iš vieno apžvalgininko, kad arčiau prie jūros tas jau negalioja. Galbūt. Kiek ten tas arčiau, 20, gal 10 km, gal keičiasi, žinai. Bet tik tos jūros reikia prieiti. Taip, tai ką ir daro. O tame reikalas, kad žinai, ir ten, žinok, visais laikais, ten ar per antrą pasaulinį karą, tenai žiemas, nežiema, bet kai ateidavo ruduo, ten sustodavo visi karo veiksmai, ir per pirmą pasaulinį karą, kiek ten buvo, ir per pilietinį karą Rusijos, žinai, nu tai ten taip yra. Mm. Tiesiog reikia priimti duotybę, žinai, ir kaip ten kur nors Pietryčių Azijoje būna tie sezoniniai liūtis, kur nieko neįmanoma daryti, žinai. Okay, bet artileriniai apsikeitimai ir dronai. Nu, tas pilnu tempo eis. Mm. Bet kitas dalykas, kad kada ateina liūčių sezonas, nu, tame tarp ir Ukrainoje, žinai, tai dronam būna daug sunkiau dirbti. Tai ir šaltė dronas, kiek jo ten baterija turbūt per pusę mažiau. Taip, bet šaltė jisai bent jau mato. Nu, tas taip. O čia būna tiesiog, jisai iš vis nieko nemato, tu jo nepakelisi. Jo, jo. Čia tokie niuansai, žinai. Mhm. Bet šiaip tai akivaizdu, kad ukrainiečiai perėjo prie labai sistemingo giluminių smūgų taktikos. Mhm. Kol aš netgi sakyčiau, čia galbūt netgi strategija jau, ne taktika yra. Čia panašu strategija, jo. Ir aš tame jau pradedu žvelgti tam tikrą sistemą. Galbūt aš klystu, bet man jinai pradėjo dėliotis. Mhm. Aš, nu, pirmiausia, aptarkime, aišku, žinoma, šios savaitės smagėje naujieną, tai yra būtent Sevastopolio visas žinas. Aš nežinau, čia rytmetis, naktinukas ir dar kažkas tai. Aš žiūrėk, vadinasi, keturiom raketom, kurių vieną rusai numušė, jie išvedė, tai yra sunaikino du operacinę prasme svarbius laivus, tai yra povandeninį laivą, kuris yra vienas iš kalibrų nešėjų, ir desantinį laivą, kuris buvo labai svarbus, vykdant visas logistinės operacijas Azovo jūroje, nes aš priminsiu, jog, pavyzdžiui, tos oro desanto divizijos iš Bachmuto fronto į Zaporožės frontą buvo permestos būtent jūro desantiniais laivais. Nes nu, tiek technikos tu nevarysi, žinai, savo eigą, nes sukrovė į laivus, privežė iki Berdiansko uosto, paskui jau ten pakilo, žinai, iki fronto linijos. Iš kurie galėjo plaukti? Koks ta? Iš Mariupolio. Iš Mariupolio, okay. Jo. Mhm. Mariupolio juos pakrovė į Berdiansko atvežė. Mhm. Taip, kad tai yra ir plus tie laivai, visi jie dirba kaip... Kai Kerčės tiltą eilinį kartą išveda iš rikiuotės, jie pradeda dirbti kaip keltai. Mhm. Taip, kad tokių dviejų laivų išvedimas iš rikiuotės, tai yra rimtas dalykas. Mhm. Tai tiesiog žaidžia į ranką Ukrainai. Plus iš karto kitą dieną po to, kas šiaip jau netipiška tom atakom, buvo
nu, nesunaikinta, bet gavo į kailį vieną iš S400 baterijų, kurios dengia Krymą iš visų pusių. Ta keturios baterijos pasitos tą burbulą vadinamai sukūrančios. Ir plus jūrų dronų atakos, kurios jau darosi sisteminės, nes kol kas didelio efekto neduoda, nu, jeigu neskaitysim, kur ten Novorosijską prasileido, žinai. Bet ten tiesiog visiškai nesitikėjo. Čia jau iš Sevastopolio laivai, kurie eina į patruliavimą, jie žino, kad bus dronai ir jie gan sėkmingai juos naikina. Bet vis tiek tai reiškia, kad atsiranda nuolatinė įtampa laivams rusų, įguloms ir planavimo visam veiksmui jau nebegali tiesiog plaukyti, va taip ėmėm ir išplaukėm, žinai. Reikia planuoti, reikia galbūt apie priedangą, reikia laikyti keurą parą budinčius, reikia papildomai apginkluotos laivus ir dar nu, nėra garantijos, kad jis vis tiek nepokštelas į bortą. Nes žinai, tai kai geras matomumas, tai jos lengvai sušaudo, bet jeigu ten koksai ar bangavimas didesnis, nes tarp bangų nesimato tų dronų nevelnio. Ir ar... pritaikyti ten gana aukštom bangom, kai kurie iš jų, kiek aš žinau. Ne, tai kad jisai, kadangi jisai negali paskęsti, iš principo, kadangi jisai yra sandarus, nu, tai tvarkuoti, maksimum jisai apsiveria, žinai, toliau atsiveria atgal ir toliau plauks, ką tu jam padarysi, žinai. Vat, ir arba migla, supranti, ir kai tau iš miglos iššoka už kokio 100 ar 200 metrų, nu, tai jeigu sargybiniui pasiseks pastebėti, jisai sunaikins, vai nepasiseks, nu, tai bus į bortą gauta. Čia, žinai, toksai menkas kaifas. Dabar pridėkim prie šito dalyko, kad prieš, kiek čia, prieš porą savaičių dar viena S-400 gavo raketą iš ukrainiečių. Ir prisiminkim, pernai metais, kai buvo ta pirmoji legendinė ataka, žinai, į Sakų oro bazę, nu, kai ten 4 Neptūnai tikriausiai atskrido, ir kai ten tas didysis išdaužimas buvo, žinai, kai tai buvo pati pradžia ukrainiečių ilgųjų smūgų. Dabar dar šalia to pridėkim, kad atakos mažais dronais eina be sustojimo. Apskritai, šiandien jau irgi rodo Feodosijoje ten numuštas, ten tas bepilotukas toksai mažytis, dar ten kažkur tai, žinai. Tai yra, iš esmės, oro puolimas prieš Krymą yra jau šiuo metu, nu, iš esmės, be sustojiminis. Tai šalia to, kad rusai yra priversti atitraukti iš kitų fronto vietų oro gynybos pajėgas savo, tam, kad ginti savo pagrindinę bazę ir visą Krymą, taip pat tam, kad ginti Maskvą, nes Maskvos atakos dronais irgi tą dalyką verčia padaryti. O čia yra dar vienas dalykas. Aš dabar pagalvoju, Rusija turi kur kas daugiau taikinių negu Ukraina. Ji didesnė tiesiog. Taip, jinai didesnė ir beje, va, iš tų, vienas iš tų šiandien atakų, kur buvo. Čia nebuvo tai, sunku pagalvoti, ne? Taip, prie Šaikovkos oro uosto, ten irgi šokį droną numušė. O čia yra? Šaikovka čia yra, to nu, jau tikroji Rusija, bet ten bazuojasi strateginiai bombonešiai. Okay. Kas čia šiaurė Maskvos? Ne, čia būtų maždaug kažkur tai tarp Ukrainos ir Maskvos. Ne, nors, tai. Okay. Čia dabar nesinom tiksai ten to miesto, bet ten tu ta, ta, ta tikroji nejuodžiame Rusija, žinai. Aha. O, suprantė, dabar, Algi, mes visą šį dalyką susimokėm į krūvą. Okay. Ir matom, ir ką mes matom, jeigu įsivaizduokim, kad tuos visus Ukrainos išpolius būtų galima suvesti, tarkim, į, na, kokiu, tarkim, kelių savaičių laikotarpį. Nes dabar matai, kadangi jie buvo išskleisti laikę, labai smarkiai, iš esmės metus laiko trumpantys. Tai padarom time lapse, kaip video. Jo. Ir mes matome labai tikslingą to legendinio rusiško A2AD arba tų oro priešlaivinės gynybos burbulų, kuris buvo gazdinama visas NATO iki pat šito karo pramušinėjimą ir naikinimą. Aha. Matai, nes jeigu tu dabar tvarkoji, Galiu paklausyti, žiūrėk, tai gal čia susiję kaip nors su F-16? Aš nemanau, kad tai būtų tiesiogiai susiję šitie dalykai, bet va, na, žiūrėk. Tu burbulą sunaikinti. Nu, nu, žiūrėkim žemėlapį. Aha. Tu pasiversk jaurybę. Va, nu, va, tarkim, čia va, Krymo burbulas. Jep. Čia jisai dar iki karo paišytas buvo. Ne. Tik kaip bražiai, va, stovi aplink visą Krymą ratų 4 S-400 kompleksai, kurie yra, taip sakant, kiekvienas savo zonos tas... stuburas, aplink juos dar išdėstyti bukai, aplink bukus ir dar ten ištyji panciriais su šitais kubais, ne kubais, kaip ten jisai, torais. Torais, ja. Ir ten kruvon su metus salvė šito Krymo oro gynybos buvo vertinama arti 1000 raketų. Ta prasme, jeigu pirmasis į vieną antskrydį supranti, jie galėdavo atsakyti maždaug 1000 raketų salvę.
Aišku, visos pritaikytos savo atstumams, savo tikslam, bet tai, bet vat, toksai dalykas. Ir tai buvo laikomas kažkas, tai, nu, jau toko, žinai, formidable. Kur tu vėl nepramuši, plus argi tenai visur uždėsi tos šitos priešlaivinės raketos, oniksai, kurie surgi ten leidžia į Odesą pastovai, ir kiti, na, ir jis buvo taip suprantama, bet, tarkim, tiek prie Krymo, tiek prie Kaliningrado, prieiti, nu, nelabai išeina. Jep. Nes viskas padengta, Juodoji jūra padengta, Baltijos jūra padengta, ten visur stovi pačios naujausios sistemos, ten galingiausi radarai, kokie egzistuoja, tas ypatingai Pionierskai Kaliningrado srity, kur. Ir kad čia maždaug Rusija padarė, žinai, NATO, jeigu nemato, tai bent jau tokį galingą šachą, žinai, iš dviejų pusių. Ir kad jeigu reikėtų NATO ateiti į pagalbą, tarkim, Baltijos šalims arba Lenkijai, tai staiga, ops, Kaliningrado, žinai, gynybinis A2AD rajonas, kur tu nei priplauksi, nei priskrisi. Tai NATO turėtų ateiti į pagalbą su 1000 balvankių. Ne, tai taip panašiai ir buvo įsivaizduojama. Tokiu atveju. Supratai, ką aš tu minėjau. Taip. Dikoju, kaip lietuviškai. Masau. Sveikinių raketų. Kaip čia mes jas vadinam? Pavadinimą. Kaip čia būtų, nu, netikri taikiniai šiaip jau. Bet čia du žodžiai. Nu, taip, nu jo. Taip. Muležai. Tabūnė, ne, muležas ne visai tas pats. Nu, ne visai, bet tu suklauk vieną žodį. Aš nemanau, kad čia dabar vieta ir laikas. Rašykit komentarus. Bet terminologiją tai reikia kurti. Plauko, kaip yra angliškai? Dikoj. Dikoj, teisingai. Bait. Dikoj yra pati schema, bait yra būtent masalas. Nu, masalas. Nu, kažkuria prasme taip. Ir suprant, ir dabar žiūrėk, ukrainiečiai, nu, aš manau, kad, žinoma, jiem padėjo, bent jau tai, kad tiek aplink Kaliningradą pastovis eina žvalgybos lėktuvai, tam tarp radioelektroninės, tiek dėl to, kad virš Krymo, tiksliau, ne virš Krymo, bet šalia Krymo pastoviai kabo visi šitie ir dronais, ir jau rimti ten tie susijugulom, žinai, kur žvalgybos lėktuvai, kur būna. Tai, aišku, jie pastoviai nuiminėja tą vadinamąjį radiolokacinį piešinį. Tai yra, kokiais dažniais dirba, tenai, kur mato, kur nemato. Rusų patronus. Jo, jo. Ir kada ukrainiečiai, žiūrėk, visados prieš tas atakas, visas, kurios buvo, paprastai eidavo kelias dienas, o kartais netgi savaitę, tų visų, žinai, papigėjęs kinietiško dronų atakos. Taip, sen, ukrainiečiai jos? Jo, ukrainiečiai jos leisdavo. Okay. O tai akivaizdžiai buvo būtent žiūrima, pro kur galima praeiti, pro kur ne, plus pamatoma schema. Nes vis tiek, kai eina toksai dronas, tenai, matai, mes net nežinom, tiesą sakant, kas ant jo prikabinta kaip atspindžiai kokie. Juk tu gali, pavyzdžiui, paimti tą kinetišką pigų droną, kuris yra labai matomas, tik tai išračiau, bet tu gali jo pritvirtinti šitos katafotus, atspindžius. Ir jis atrodys radaro ekrane, kaip visai rimtas taikinys, žinia, tada jau įsijungs, supranti, ne vien tik tai šitas panceris, o jau įsijungs, supranti, visą sistemą, žinai, kad žiūrėt, nu, blema, kas čia tokio, žinai, gal čia kažkas rimto atskrenda. Vat, visas šitas dalykas yra fiksuojamas, sudaromos schemos, ir paskui yra daroma plyšys. Juk, žiūrėk, juk Neptūnai, kurie ten kirto į sakus, juk tai buvo tiesiog, nu, klasikinis pralaužimas, dėl to buvo tiek ginčių, supranti, kuo čia šaudyta buvo. Nes, atakamsus netitrinėjo. Nu, tai jo, būtent, kad, nes, nu, blemba, nu, kaip gali būti, kad į tokį, žinai, kapitaliai apgintą Krymą, staiga keturios raketos, supranti. Į vieną pagrindinių, žinai, Rusijos apskritai karinių aerodromų, kuriame bazuojasi ta visa jūros naikintuvo aviacija, kuri viena iš to, žinai, burbulo gynybos dalių. Praėjo, žinai. Po to, kurį laiką nieko nebuvo. Rusai, aišku, kai čia diversantai, tenai dar kažkas tai tokio. Paskui, vat, buvo vėl Sevastopolis nuolat atakuojamas. Sevastopolį lūpdavo kas naktį. Ten nieko ypatingo nenukaldavo, bet tiesiog, žinai, kiekvieną naktį Bavovną vadinamoje. Vadinasi, vėl padarė schemą, žinai. Ir vėl atakavo. Ir žiūrėk, išmušė vieną. Nu, tai sakydamas padarė schemą, tu turime nulaužę patroną. Jo. Okay. Pasižiūrėjo, kur kas kada įsijungė, žinai, o paskui tiesa, jau ar atakavo iš jūros, ar atakavo, pavyzdžiui, per Krymo pusiasalį. Nes matai, kaip yra, juk nepamirškim, kad ukrainiečiai turi dar harmus. Tai yra raketas, kurios specialiai skirtos naikinti radarus.
Ir kada, tarkim, Storm Shadow smogė į Krymo šitos į sąsaurį patį, sąsmoko teisingiau. Mhm. Tos, kur ten tiltai Čiangaro ir ten tas kitas vis pamirštų pavadinimą. Yeah. Juk tenai buvo galima priskristi arba nuo jūros, arba atskristi tiesiai nuo fronto linijos per sausumą, mhm. kurioje, aišku, stovi gynybos raketų kurva, nes nu, ten irgi oro gynyba egzistuoja. Bet jeigu tu tenai paleidi, pavyzdžiui, kus 4 ar 5, aš nežinau, kiek reikia harmų, ir išmuši, tarkim,